Atmeskime su pasaulėjimą, kuris mus paverčia dviveidžiais, kuris greuna mūsų krikščionišką tapatybę. Ragino popiežius Pranciškus antradienio rytą Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje, komentuodamas pirmąjį skaitinį iš antrosios Makabėjų knygos. Jame pasakojama apie senolį Eleazarą. Jis renkasi mirtį, kad tik nenusižengtų įstatymui. Jo neįtikina nei su pasaulėjusių draugų raginimai pasielgti taip, kaip pasielgė visi, ir tuo pačiu išgelbėti gyvybę. Il tarlo della mondanità ha rovinato la sua identità cristiana. È incapace di coerenza. Su pasaulėjimo kirvarpa sunaikina krikščionišką tapatybę. Žmogus nesugeba būti ištikimas savo pačiam. Taip, aš esu katalikas, aš kas sekmadienį dalyvauju mišiose. O paskui grįžęs prie savo kasdieninių darbų, jis galvoja, ten duosiu kyšį, čia nusuksiu. Tai ne krikščioniškas nuoseklumas, bet su pasaulėjimas. Su pasaulėjęs žmogus gyvena dvigubą gyvenimą. Jam atrodo, kad taip ir turi būti. O iš tiesų jis tolsta nuo Dievo, naikinama jo krikščioniška tapatybė. La mondanità ti porta la doppia vita. Quella che appare e quella che è vera e ti allontana di Dio e distrugge la tua identità cristiana. Lo spirito cristiano, l'identità cristiana mai è egoista. Krikščioniškai dvasiai, tikrai krikščioniškai tapatybei, svetimas egoizmas. Ji visada stengiasi būti nuosekli, padėti kitiems, nepiktinti, duoti gerą pavyzdį. Nelengva taip gyventi, susidurėme su daugybe pagundų, pasaulio dvasia mums siūlo savasias apgavystės. Mes patys nesame pajėgus nuo jų apsisaugoti. Tik Viešpats, tik Jis gali mus apsaugoti. Il trucco della doppia vita è tutti i giorni. Non è facile. Per noi non solo non è facile, è impossibile. Soltanto Lui è capace di farlo.